Aš iškart noriu kaip išpažinti pasakyti, kad aš užaugau Brežnevo laikais ir jis visada skaitydavo iš popieriaus ir jis mane nepataisomai traumavo ir aš kitaip negaliu. Modernybė arba naujieji amžiai, jeigu žiūrėti nuo Renesanso arba Dekarto, pirmiausia buvo naujo mokslo atsiradimo epocha. Šios epochos žmogus nepasitikė to, ką mato ir nori viską pažinti jo paties pasirinkto metodo požiūriu. Kitais žodžiais, jis yra svetimas pasauliui ir pasaulyje. Postmodernizmas prasideda su sociologijos atsiradimu ir po to atėjusiu noru žaisti su pasauliu, tarytum su juo galima daryti, ką nori. Sociologas nėra tik mokslininkas, tai santykio su pasauliu forma, ką vokiečiai vadina gestalt. Jei sociologo paklausime, kuri religija tikroji, jis neatsakys į šį klausimą, nes tiki visuomenė, o Dievas nėra visuomenė. Ne tik sociologai, bet ir visi modernieji tiki, kad priežastingumas turi būti priskiriamas visuomeniai ir žmogus ne pats ko nors nori, bet jam norisi, nes to nori visuomenė. Jis sutinka, kad visuomenė jį pasimtų ir neštusi pagal jai būdingus dėsnius. Postmodernizmas yra nauja žaidimo su pasauliu fazė, kai jau neužtenka sociologų stiliumi susvetimėti pasauliui, bet reikia jį dekonstruoti kaip vaikišką transformerio žaislą. Postmodernių laikų lietuvis nebegali savęs tapatinti su Lietuva, nes ji yra jo pavergėja. Jį pavergia tautininkai, vyrai, heteroseksualai, katalikai, šeima, moteriškų pavardžių rašyba, seni simboliai ir net paskutinę naktį sapnuotas sapnas. Jis būtinai turi surasti kontekstą, kurio požiūriu Lietuvos visuomenė atrodo kaip pavergėja. Ir tik tai padaręs, jis atranda gyvenimo prasmę. Kitais žodžiais, žaidimas pavergimo ženklais tampa svarbesnis už įsipareigojimus Lietuvai ir jau tiesioginė žodžio prasme atvykėlis į Lietuvą darosi svarbesnis už lietuvius, nes jis atvykėlis ir Lietuvą greičiau sugeba dekonstruoti. Nuo neutralaus sociologinio visuomenės stebėjimo pereinama prie vis didėjančio susvetimėjimo, jai užsibaigiančio atvykėlio sureikšminimo. Mes visi esame tik atvykėliai į šį pasaulį ir jį galime padaryti tobulų atvykėlių pasauliu be ko nors nustatyto. Sociologija yra tikėjimo visuomenę skatinantis mokslas ir todėl, kai katalikai kalba apie religijos reikšmę visuomeniai, jie mąsto sociologiškai, nes Dievas nėra visuomenė ir nereikalauja sociologinių tyrimų. Sociologija šiandien atlieka ideologinę funkciją, moko viską redukuoti į visuomenę. Ji yra metafizikos ir teologijos pakaitalas. Metafizika ir teologija ieško to, kas visuotina, būtina ir nekintama, o sociologai kalba apie tai, kas konkretu, laikina ir santykina. Jų nuomonė nėra jokių visuotinių ir būtinų normų, ir viskas keičiasi su laiku. Sociologijos mokslingumas iš visuomenės gyvenimo šalina bet kokį transcendencijos suvokimą. Turi likti vien tik imanencija ir vieno sociologinio parametro įtaka kitam, be kokios nors nekintamos tvarkos suvokimo. Tai, ką vakar sociologai vadino padariniu, šiandien jie aiškina kaip priežastį, ir šis priežastinių ryšių kaleidoskopas gali suktis be galo. Vieną kartą ekonomika determinuoja religiją, o kitą religija ekonomika. Ir viskas priklauso nuo tyrinėtojo vaizduotės. Sociologinis determinizmas nepastebimai stovi ateizmo pusėje, naikina transcendentinius vaizdinius. Sociologai ne tik atvirai atsiriboja nuo metafizikos, bet perša žmogaus, visuomenės ir politikos supratimą. Nebe jų pastangų Dievo vietą užima naujos kvazidievybės – visuomenė, žmonija ir istorija. Turi likti vien tik žmogaus protas ir imanencija.
Tai nuosekliai seka iš stebėtojo pozicijos. Sociologams nėra skirtumo, ar žmogų valdo tikėjimas Dievu, ar noras įsigyti naujo modelio telefoną. Nepaisant to, kad šiuolaikinėse vakarų visuomenėse nyksta transcendencijos vaizdiniai, nėra jokio pagrindo kalbėti apie metafizikos pasitraukimą. Priešingai, visiškai pagristai galima kalbėti apie anksčiau neregėto masto metafizinių spekulacijų įsiveržimą į mūsų gyvenimą. Karlas Šmitas klydo, sakydamas, kad sociologija pakeitė metafiziką ir teologiją. Šiuo požiūriu labiau įtikina Kantas. Žmogaus protas negali be metafizikos, kuri jam yra natūrali. Nepaisant viso specializuotų empirinių mokslų gausėjimo, žmonės negali nesusimastyti apie empirinius reiškinius, peržengiančias metafizinės visumas, ar tai būtų siela, ar tai būtų politika. Išvarytos pro duris, metafizinės spekulacijos sugrįžta pro langą. Didžiausių paskutinių 2 amžių netikėtumų yra tai, kad Kanto išvarytos iš ontologijos ir pažinimo teorijos metafizinės spekulacijos rado naują prieglobstį politikoje. Susidūrėme su keistu sutapimu. Tuo metu, kai Kantas stengiasi išsiaiškinti metafizikos pavertimo mokslų galimybės, jai būdingos spekulacijos migravo į politiką ir ten įgavo naują ideologijos pavidalą. Nors sociologai turi būti neutralūs pasaulėžiūroms, net jie neatsilaikė prieš ideologijų įsiveržimą į politiką. Nešališkais įvykių stebėtojais turėjo būti sociologai, save kasdienėme gyvenime pradėjo tapatinti su kokia nors ideologija. Naujo pavydalo idėjinės spekulacijos pasirodė stipresnės už mokslininkų neutralumą vertybėms. Ideologijos nėra joks mokslas, nors savo pavadinime turi nuorodą į logos ir geriausiu atveju vertos tik pilietinės religijos vardo. Ideologija šiandien taip pat iš atskiro žmogaus apibūdinimo virsta gestalt, pasaulio matymo būdu. Žano Žako Ruso žodžiais, cituoju Ruso, valstybei labai svarbu, kad kiekvienas pilietis turėtų religiją. Citatos pabaiga. Tačiau Ruso kalbėjo ne apie tikėjimą Dievu, o apie politinę religiją, kuri dabar dažniausiai vadinama ideologija. Ruso nuomonė reikalingas, cituoju Ruso, grinai pilietinis tikėjimo išpažinimas ir, cituoju Ruso, pilietinės religijos dogmos. Šios politinės religijos sukūrimas neįsivaizduojamas be metafizinių spekulacijų ir todėl politinio gyvenimo arenoje pasirodė naujas anksčiau nematytas dalykas – metafizinės spekulacijos liaudžiai. Nyčė sakė, kad krikščionybė yra platonizmas liaudžiai. Dabar kažką panašaus galima pasakyti apie ideologijas, tik priduriant vieną Karlo Markso mintį. Jos yra šių dienų dvasinis opiumas liaudžiai. Tarp filosofų įsitvirtinusi nuomonė, kad ideologijos turi mažai ką bendro su filosofija ir yra tik netinkamas jos atskirų elementų naudojimas politiniais tikslais. Tai tik dalinai pagristas požiūris. Net jeigu ideologijos yra politinės veiklos ginklas, o filosofija siekia tik pažinimo, nesunku pastebėti abiejų ryšį su metafizinėmis spekulacijomis. Abiem atvejais kalbama apie empirinio referento, neturinčias visumas ir abstrakčius principus. Tiek metafizinės, tiek ideologinės spekulacijos neturi betarpiško ryšio su juslinio patyrimo tikrove ir kalba apie tai, kas nepasiduoda empiriniai verifikacijai arba falsifikacijai. Niekas nematė sielos, laisvės ir Dievo. Lygiai taip pat niekas nematė empirinio demokratijos, suvereno ar politikos idėjų atitikmens. Tie, kas nenori metafizinių spekulacijų sieti su ideologijomis,
nebejaučia to, ką jautė XVIII amžiaus pabaigos autoriai. Edmundas Berkas, Prancūzijos revoliucijos lyderius, vadino iš metafizikos atėjusiais politikais. Jo nuomonė, jie yra politinės sofistikos mokyklų kūrėjai, ekstravagantiškų ir nesuvaldomų spekulacijų autoriai ir pačios blogiausios reputacijos literatų klika. Berkas Prancūzijos revoliuciją vadino pirmą filosofinę revoliuciją, kurią įvykdė, cituoju Berką, gryniausi metafizikai. Šiandien mes nebeturime aiškaus ideologijų ir metafizinių spekulacijų ryšio suvokimo. XVIII amžiaus pabaiga reiškia ne tik vokiečių klasikinės filosofijos suklestėjimo pradžią, bet ir filosofijos įsiveržimą į kasdienį politinį gyvenimą. Nuo XVIII amžiaus antros pusės iki šių dienų gyvename metafizinių spekulacijų įsiveržimo į politiką laikais. Nėra abejonės, kad jos atrodo apgailėtinai palyginus su tikra metafizika, tačiau tai gatvei ir politiniai demagogijai skirtas surogatinis metafizinių spekulacijų pakaitalas. Politika virto beveik vaikiškų primityvių ideologijų priešgyniavimu. Kai vienos ideologijos atstovas sako B, kitos atstovas būtinai turi sakyti A, o jeigu šis netikėtai pasakytų B, pirmasis taptų A gynėju. Nors tai ir nepatinka filosofams, politinės ideologijas galima vadinti praktinės filosofijos variantu. Jos yra nevykęs metafizikos rudimentas, tai yra savo pirminę funkciją praradęs dalykas, tačiau metafizikos, o ne kurio nors kito dalyko rudimentas. Dėl jų gali būti gėda filosofams, tačiau dauguma filosofų nemoka kitos kalbos apie politiką, išskyrus ideologijų kalbą. Net ir būdamos apgailėtinų bukumo įrodymas, politinės spekulacijos kasdien trykšta galingais fontanais. Jų autoriai ne tik nesigėdėja stovėti šalia savo pažinimo metodų griežtumą pabrėžiančios sociologijos, bet ir ją savo pajungia. Sociologiniais tyrimais domisi tik tyrinėtojų kolegos ir artimieji, o ideologijos valdo milijonų žmonių protus. Anksčiau filosofai stengiasi atsiriboti nuo sofistų, o dabar pastarieji yra politinio gyvenimo centras. Šiuo požiūriu vakarų visuomenėms būdingas dvasios kilimas, primenantis tai, ką psichiatrai vadina šizofrenija. Sociologai kalba apie griežtą jų tyrimų reiškinių determinaciją, o šalia jų stovintis ideologai spekuliuoja idėjomis ir eilinį kartą žada išganyti pasaulį. Nuo prigimtinių žmogaus teisių pereita prie socialinėmis vadinamų teisių, po to susirūpinta gyvūnų teisėmis, eilės laukia augalų teisės ir taip iki mikroorganizmų ir bakterijų teisių. Susidaro įspūdis, kad šis mąstymas teisėmis neturi ribų ir galiausiai net teisėms reikės suteikti teisę būti teisėmis. Tai šiandien jau pažįsta krikščionis. Jų žmogaus teisų samprata nepripažįstama kaip teisų samprata. Mokslininkų ir ideologų sugyvenimas vyksta lengviau negu mokslininkų ir tikrų metafizikų sugyvenimas. Šį dalyką suprasti padeda krikščionybė. Mokslininkai ir ideologai atstovauja du skirtingus žmogiškojo pažinimo polius. Pirmieji pažįsta konkretybės, mokslininkai, o antrieji kalba visotinybių kalba. Tai filosofinio mąstymo Achilo kulnas. Jį kankina dviejų visiškai skirtingų dalykų susidūrimas. Filosofiniam pažinimui, bet kokiam filosofiniam pažinimui, nepavyksta sėkmingai sujungti dviejų skirtingų elementų. Vienoje pusėje stovi konkretus, jusliniai, atsitiktiniai, pavieniai faktai, o kitoje universalūs, abstraktus, būtini proto principai.
Protu pasiekiama žmogiško patyrimo visuma skiriasi nuo juslėmis pasiekiamų konkretybių. Modernusis mokslas savo pasiėmė konkrečių reiškinių pažinimą, visumos klausimus išstumdamas iš savo akiračio. Būtent tuo ir pasinaudojo įvairiausių politinių religijų kūrėjai. Ruso buvo teisus sakydamas, kad, kaip jis sako, pilietinės religijos dogmos turi būti paprastas. Tačiau jo sekėjai neįvykdė jo kitų reikalavimų. Šios dogmos turėjo būti be išvedžiojimų ir komentarų. Politinių ideologijų išpažintojai dažniausiai mėgsta kritikuoti krikščionybę, tačiau konkretybių ir universalijų suderinimo klausimų jai pralaimi be išlygų. Hanso Urso von Baltazaro pastebėjimu, tik krikščionybė įveikė konkretaus ir universalaus pažinimo suderinimo uždavinį. Jėzus Kristus yra unikali asmenybė, visiškai konkretaus istorinio laiko žmogus ir kartu aukščiausios visuotinybės Dievo Sūnaus įsikūnijimas. Kristaus gyvenimui paaiškinti nereikia spekulacijų, nes jis visuotinė žmogaus elgesio norma yra kaip konkretus žmogus. Moderniųjų politinių ideologijų kūrėjai pamėgdžiojo krikščionybę, tačiau svarbiausiais klausimais pralaimi. 18 amžiaus vidury jie išrado surogatinį Dievo apvaizdos pakaitalą – istorijos filosofiją, kuri yra pagrindinė metafizinių spekulacijų perkelimo iš ontologijos ir epistemologijos į politiką tarpininkė – istorijos filosofija. Kai ateistai teologinius samprotavimus pavadina tuščiomis spekulacijomis, jiems reikia pasiūlyti pasižiūrėti į savo sukurtą istorijos filosofijos discipliną, kuri yra tikras filosofinių spekulacijų vandenynas. Kažkada padėjusios įtvirtinti demokratinį pluralizmą, dabar ideologijos tampa politinių pretenzijų į valdžią išraišką. Naują prasme įgauna šiandien reformacijos laikų principas cuius regio, eius religija. Kiekviena rinkimus laimėjusi partija nori piliečius išganyti pagal savo politinę religiją ir tam naudoja visus jai prieinamus valdžios įrankius. Politinė filosofija daugybę amžių iki 18 amžiaus vidurio geriausios santvarkos ieškojo be istorijos filosofijos ir ją lydinčių pastangų išganyti pasaulį politinėmis priemonėmis. Šiandien kiekviena politinė religija nori ne mažiau negu pakeisti istorijos kryptį. Šių religijų atstovai nesugeba pakeisti blogos kelių ar sveikatos apsaugos būklės, bet nori pakeisti istoriją. Friedrichas Nietzsche pirmasis pradėjo kalbėti apie susirūpinimo istoriją žalą. Kai kurios dalykus žmonėms geriau užmiršti ir mažiau kalbėti apie praeitį. Šiandien, kaip niekada anksčiau, reikia išsivaduoti iš istorijos filosofijos. Mąstymas visos istorijos masteliais teikia daugiau žalos negu naudos. Mes suskaldyti ir sueižėję, sako Friedrichas Nietzsche. Mūsų visuma beveik mechaniškai perskelta į vidų ir išorę. Lyg drakono dantimis mes apipilti savokomis, iš kurių išauga savokų drakonai. Mes sergame žodžių liga. Nyčės citatos pabaiga. Vienu iš šios ligos sukėlėjų yra ideologinių spekulacijų įsigalėjimas. Piliečiai pratinami šnekėti ir nekreipti dėmesio į tai, ką jie šneka. Daug šnekama apie viską ir ypač politiką, tačiau kartu slystama paviršiumi ir į nieką nesigilinama. Tai yra vienas iš postmodernizmo bruožų. Realybės pažinimas suvokiamas kaip ženklų apie ją perdėlėjimas. Kitais žodžiais, realybė prilyginama ženklams. Šio dalyko priežastis
jau minėtas proto ir juslių, visuotinybės ir konkretybės atitrukimas, kadangi abstrakčios idėjos niekada in konkreto negali būti adekvačiai reprezentuojamos, įsigali kova dėl to, kas taps jų reprezentantu. Filosofus ir intelektualus, tarp kurių yra skirtumas, kamuoja visuotinybės ir konkretybės atotrūkis, kurį visiškai pašalinti pavyko tik krikščionybei. Jeigu kas nors iki 1780 metų būtų išgirdęs samprotavimus apie istorijos kūrimą, būtų nieko nesupratęs, nes jo nuomonė sukurti galima istoriją kaip pasakojimą, o ne šį dalyką suprasti kaip tiesioginį istorijos darymą. Šiandien piliečiai jaučiasi kuriantis pažangą, net valgydami daržoves, naikindami skirtingų lyčių tualetus ir drausdami sakyti žodį čigonas, nes reikia sakyti Romas. Okay. Žano François Lyotaro nuomonė, postmodernus mokslas išsivaduoja iš ideologinių spekulacijų globos. Jo teigimu mokslas tampa informacijos prekė. Mes visi jaučiam universitetuose, ką tai reiškia, kai mokslas tapo informacijos prekė, o prekiams nebūtinai reikia politinių ideologijų pagalbos. Anksčiau mokslui reikėjo kokio nors politinio pasakojimo, atseit tarnauja išlaisvinimui, gerovėje ar pažangai. Prancūzų filosofo nuomonė, tai yra Lyotaro nuomonė, postmoderniam mokslui to nebereikia, nes jo pagrindinių pateisinimų yra uždirbti pinigai. Šiuo Lyotaro įsitikinimu norisi stipriai abejoti. Mokslas negali be pasakojimo apie jo tarnystę istorijos pažangai. Mokslas siekia būti aukščiausia pažinimo forma ir todėl suinteresuotas scentizmo ideologijos platinimu. Scentizmo ideologijos triumfo valanda buvo pandemijos laikų kvazireliginis pasakymas, labai išplitęs "aš tikiu mokslu". Jau buvo likęs tik žingsnis iki valstybės finansuojamos scentizmo bažnyčios statybos. Mokslininkai žino, kad be ideologinio palaikymo jų tyrimai neverti valstybės skiriamų pinigų ir todėl niekada neapleis ideologinių spekulacijų. Net jeigu jie pagristai jaučiasi stiprus konkretybių pažinime, jie lengvai pažeidžiami patyrimo visumą apibūdinančių spekulacijų lygmenių. Būdami realistais jie supranta, kad geriau paklusti primityvių ideologinių lozungų logikai, negu leisti kitiems diktuoti ideologinių spekulacijų madas. Sovietų sąjunga turėjo ne tik planinę ekonomiką, bet ir planinę istoriją, turėjusią pasibaigti komunizmo. Šiuo atžvilgiu nieko nepasimokyta postkomunistiniais laikais. Nepasitraukė kokio nors galutinio istorijos tikslo įgyvendinimo siekis. Dažniausiai mūsų pačių išgalvoto. Toliau nenorima suprasti, kad abstrakčių proto idėjų negalima arba negali adekvačiai atitikti jokia empirinė konkretybė. Ta dalyką suprato jau Platonas. Jokia konkreti realybė negali atitikti idėjos. Istorija nėra kėdės gaminimas baldų fabrike, kai visi žino šio daikto gaminimo tikslą. Kėdės tikslas yra už kėdės ir mes tai žinome. Tačiau dėl istorijos tikslo pilietinių religijų atstovai nesutarė, o tai reiškia, šis tikslas yra nežinomas. 18 amžiaus antroje pusėje pilietinės religijos arba ideologijos tapo surogatiniais krikščionybės pakaitalais. Šiandien vis didesnių abejonių kelia šių pakaitalų gyvybingumas ir vis drąsiau kalbama apie ideologijų pabaigą. Jos negali baigtis kaip vanduo iš čiaupo,
tačiau vis didesniam skaičiui žmonių atrodo kaip savo galios netenkantis simbolis. Ir paskutinis klausimas, ar įmanomas pasaulis be politinių religijų? Visos politinės ideologijos yra surogatiniai krikščionybės pakaitalai ir nuo jos nusižiūrėtos. Tačiau skirtingai negu krikščionybė, jos yra politinės. Tai reiškia, kad šios religijos nežino politinės ir dvasinės valdžios atskirimo. Kitais žodžiais, valstybė pasidaro tikėjimą Dievu praradusių piliečių bažnyčią. Politinės partijos ir ideologijos turi savo dvasininkus, kurie sprendžia, kas yra šeima, santuoka, darbas ir meilė. Jie gali įvesti sielos mirtingumo dogmą ir uždrausti kalbėti tam tikrus dalykus. Pamažu baigėsi bažnyčios ir valstybės atskirimų grindžiama modernybė. Ir įžengėme į šio atskirimo vis labiau nepaisančią postmodernybę. Josefas de Maistre savo knygoje apie Ispanijos inkviziciją įrodinėja, kad inkvizicija nenužudė nei vieno žmogaus, nes, paskutiniai sakiniai, tai buvo valdžios privilegija. Ten, kur atskira politinė ir dvasinė valdžia, kur atskirta politinė ir dvasinė valdžia, dvasininkai ne tik dėl savo tikėjimo negali daryti to, kas priklauso politiniai valdžiai. Ir paskutinė pastraipa, liūdna, dabar laikai keičiasi. Į valdžią atėjusių politinių ideologijų atstovai yra ir politinė, ir dvasinė valdžia, tai yra jų niekas iš šalies nebekontroliuoja. Kol kas dar nėra inkvizicijos analogo, nors viešojo gyvenimo patirtis rodo apie stiprėjantį žengimą šią kryptimį. Bet kuri valdžia atėjusi ideologija mus padaro savo prozeliatizmo įkaitais. Ačiū už dėmesį.